Labas rytas, draugai. Labas diena. Labas vakaras. Taigi, šiandien ketvirtadienis ir dažniausiai ketvirtadienis važiuojam namo. Bet šį ketvirtadienį taip tikriausiai nebus. Liksime čia dėl to, kad rytoj 10 valandą man reikia varyti LRT televiziją, todėl nežinau, apsimoka šiandien grįžti. Nors aš būsiu nuo 2 valandą jau laisvo šiandien. Bet abejo vis tiek ir grįžti. Manu žodžiu, matysime, kur mūsų dienais rutulios. Turime vis tiek apie kai ką pakalbėti, bet tai bus vis tiek vėliau, kai grįžtume po paskaitų. O šiaip, šiandien dar gražiau laukia, šis dar mažiau sniego ir dar geriau viskas atrodo. Pirma paskaita matematikos pratybos, o tada algoritmų laborai, algoritmų laborai. Bus ką veikti, todėl pradedam šį epizodą. Na, par tų spagiukai varių čia ir čia. Viskas yra gerai, dėl to, kad lauka tikrai šiandien šilta. Pavasariškas oras, paukštiukai čiulba, viskas yra labai gerai, ta prasme negaliu higienai. Tikrai higienai. Grįžom namo, tarpsime į paraką grįžom. Dabar darėmės valgyt. Šiaip iš pradžių, kai mačiau šitą atrodo, gavau, bus labai skanu. Vakar pasikepiau, paragavau, išmečiau. Tai blogą pasidarė nuo šitų, tai tokie neskanus mane. Tai nieko, bet turiu raugintų kapustų, tai va, jie tai bent jau geras dalykas. Dabar kepamės valgyt, va. Universitete pirmą paskaitą praėjo visai neblogai, antrą paskaitą kosmosas, ta prasme, tiesiog prasme, vienintelis dalykas, kurį sunkiausiai suvokiu. Ta prasme, visa kita tai maždaug aišku, ta prasme, vis tiek gali padaryti. Čia, žiūri, toksai. Kas vyksta, nesupranti. Per pratybas tai viskas aišku, per laborus nieks neaišku. Biški keista, kad namo nevažiuoju, bet iš kitos pusės pagalvojus, kam kūrą degint. Valgyti yra, viską turiu, tai kažkaip nereikia skaustis. Vakar pabaiga pasirodė kaip ir pastarąsias dienas, labai anksti. Ir vakarais lieka normaliai laiko, man tai aišku labai patinka. O, jaunimas išėjo kaip šiuką pažaisti. Vakaro vakare sukūriau tokių kaip ir dizainų. Nu žodžiu, maikių, mektinių ir long sleeves, lietuviškai nežinau dabar kaip šitie vadinas, tiksliai rūbų pavyzdžius, to prasme. Modelis vadinamas, gal taip reiktų tiksliai pavadinti ir toks žodis labai tinka. Tai va, pirmasis iš jų yra būtent toks. Labai įdomus dizainas užžydžiu, to prasme. Gražus, vieną spalvą padariau ir baltą. Gyvenimas, tai tokia kaip ir rožinė spalva, bet ne rožinė, tiksliai nežinau kokia čia pavadinimas. O yra pakeičiu dar kitokiamis raidėmis. Čia kai matote, sužaidžiau su tuo, kad sujungiau I su I ir va, kad su V. O čia padariau, kad iš I išeito A, bet ta prasme, reikia padaryti, kad išeitų normaliai, nes biškinė netolygiai, bet, nu, pirmas darbelis toks, ale. Tada va čia va su R padariau, tipo, kad irgi iš R išeitų taip trukšt, tai va, mėgstiniai. Gyvenimas yra gražus, jis tikrai yra toks taip parašyta, ta prasme, va, raudona. Galvojau dar dėti, va tiksliai šitoje vietoje čia kažką, ta prasme, kaip ir gyvenimas yra gražus logotipo, ta prasme, ta gai, tai. Bet, nežinau, palikau taip, minimalistinis dizainas, tai labai nereikia, žinote. Tada, badamkės, tai tikrai yra toks parašyta gale. Prieki taip gyvenimas yra gražu parašyta kitomis spalvomis. Man asmeniškai šitas dalykas labai patinka, ta prasme, nežinau kodėl, bet taip šitas dizainas man prilipo, taip sugalvojau. O šioje pusėje šitą maikę, tai yra tiesiog parašyta aje, ir kitur, kitai pusėje gai, viršaus. Kodėl aja, todėl, kad man šitą frazę aja labai patinka. Tokias kaip ir maikutės, tokias sugalvojau, šitą man mėgstamiausia šiaip. Aišku, man patinka ir mėgstinis, bet ir šitas patinka, bet šiaip labiausiai tai raudonas mėgstinis. Dar čia norėčiau kažką dėti, bet taip jau visai neblogai. Tai va, šiandien aš jums dar parodysiu 5 pratimus kojų parkeltoms name, todėl galite irgi daryti. Vienas pratimas daromės vieną minutę, ta prasme gerai. Vienas pratimas minutę, be poilsio, taip, ta prasme, jei nebegali, sugriūni. Pailsė, bet sustojas pabūdinti ir vėl daliau puolį daryti, aš nesvarbiausiai tas intervalas minutė ir kiekvieną kartą darant, svarbiausia yra tobulėti ir galite padaryti 5 minutės, palicėti 5 minutės ir vėl 5 minutės tą patį dalyką daryti, jei dar turite jėgų ir jūsų dar kojas panešo. Pirmas pratimas reikalauja lovos ar kėdės ar barakos, svarbiausia, kad būtų tvirtas paviršius, paėdam koją būtent taip. Ir tada leidžiamės, paliečiam su keliais žemę. Kitas kelienas neišlenda į priekį taip va, jis turi būti lygius su pirštas, todėl atitaikyti maždaug, kad lygiai būtų. Va tokia pozicija va kojams laika, aišku tik pačia va. Ir tada, opa, vėl kyvam, įsidėsiam, neleidžiam, įsidėsiam, neleidžiam. Tada su kita koja tas pats. Irgi, pasidarat poziciją ir... Taip ir dirba šitam pratymė, ta prasme taip. Šitas pratymas daromės vieną koją 30 sekundžių ir kitą koją 30 sekundžių, bet bent 3 minutę. Kitas pratymas yra išties įdomus, ta prasme. Būna tokia pozicija, pritupėt ir opa, ištiesiant kojas, įtempėt visus raumenys čia, kai tai tik tai yra, visai įtempėt.
ir vėl grįžtat į šitą poziciją. Grįžtat ir vėl pilat ir vėl įtempiat kiek manoma kojas ir taip dirba, tada taip pat tiesiog tas principas tokį dirbimą. Trečias pratimas. Darome dabar taip, vėl koja neišlenda į priekį, su tą paliečiam apačią ir taip keičiam. Ketvirtas pratimas. Pritupėt tvarkingai, kaip moka ten, aišku, gerai suprasti, kad keliai neišeitų į priekį, tada pasistebėt. Tada jau keliai jau, nu, jau išeisi priekį, čia yra normalu, kaip pasistebi. Pasistebi, pašoksti, švelniai nusileidi, vėl pritupi, pasistebi, pašoksti. Ir žinai, šitas vienas pagrindas turi dirbti. Penktą pratimą galite daryti taip, atėjimėt prie sienos, padedat taip kojas, laikot visą minutę, taip stengiate sutupinti. Vėl kojas neišlenda priekį, nugara priremta tolygiai ir laikot kiek tik galite ilgiau, mažiausiai bent jau minutę, taip. Paskutinį šitą pratimą laiką darykite. Šitą pratimą dar galima atlikti biškį ir kitaip. Pritupi, 9 laipsnių kampas, visą minutę irgi taip parpulsuoji. Šitą pratimą tikrai kojas nesveikai atjungia, todėl jį nedarote niekada kojų, tarsi mes nebėgiojate, tai šitą pratimą visai neblogai pradžiai. Jūs nesadat, kai man patinka jūs mokyti, ta prasme. Tai tikri sportininkai gal sakys, kad jie yra sudukas arba aš netisiklingai darau, tai atsiprašau iš kart jūsų. Pamokykit patys tada, nes tavarsme, aš tai kaip pats išmokau, kaip jaučiu, kad yra gerai ir tikrai nesižaloju savęs, tai viskas lyg ir normaliai, bet atsiprašau, iš karto jei kažkas blogai. Aš šiaip, šiandien daugiau labai nieko nepakalbėsiu, daugiau nieko labai nepasakysiu iš istorijų ar kažkas panašaus, bet įdėkim draugai kartu pirmin. Man asmeniškai tikrai patinka taip su jumis visą laiką kalbėti, jums pertikti savo tos patarimus ar tiesiog taip atsakyti jūsų klausimus, pareklamuoti jūs, ar jums irgi tai tinka. Tai yra labai nuostabu ta prasme. O jei ne, tai palaukit ir tai jūs. Rytoj varysim LRT televiziją, ten parodysim kažką su behind the scenes iš LRT. Jei žinoma, leis kažką filmuoti, todėl bus galbūt kažkas įdomiau. Šiek tiek bent jau minimaliai. Šiandien kaip ir tiek. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime rytoj su kitu epizodu, su kitais nuotykiais. Prenumeruokit, siekit savo svajonių, mylėkite save, mylėkite kitus. Dalinkitės mano kanalu su savo draugais. Ir nebesikartosime šiandien. Iki. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Ja, tam kai norėtųsi, dabar turėtų tokio gyvenimas yra gražus, maikė ir mėgstynį, tarsime, kur rodžiau šimt, kad tik taip būtų. Tarsime, įmanoma, bet reikaras kompanija, kuri norėtų apsiimti ties tais dalykais, nes abejo, ar kažkas norės apsiimti, pavyzdžiui, bus tik tai 10 pardavimų, jeigu kokių 50 žodžių, kad tikrai būtų, va tada galimėtų kažką tikrai galvoti, nes kompanijos tikrai neapsiimsiu 10 pardavimų. Na, bet žodžiu, matysim, draugai. Aš šiaip, šiai vietą visą turėjau perfilmat, nes pradėjau filmuot. Tik pabaigau viską, prieinu prie kameros, nefilmuoja, tai taip, fan, bet nieko. Būna visko, bye bye.